Švietimo, mokslo ir sporto ministerijoje pristatytas naujai įkurtos Nacionalinės sporto agentūros direktorius. Jo 5 metų kadencijai paskirtas 27 konkurentus įveikęs buvęs šalies plaukimo ir krepšinio federacijų generalinis sekretorius Mindaugas Špokas. Liepos 1-ąją veiklą pradėjusi Nacionalinė sporto agentūra nuo kitų metų administruos didžiąją dalį valstybės sportui skirtų lėšų – apie 60 milijonų eurų. Mindaugas turi daug patirties sporto organizacijų valdyme. Na, jisai gerai pažįsta sporto pasaulį, turi patirties darbo su savivaldos institucijomis, taip pat turi daug tarptautinių žinių, tarptautinės patirties, na ir lyderystės gebėjimų. Tikslai yra labai platus. Tai yra nuo rezultatų, nuo medalių iki valstybės, nu, sakykime, fizinio aktyvumo skatinimo.